Gerą vakarą. Eteryje žinios. Dėkui, kad renkatės init ir trumpai apie svarbiausius dienos įvykius. Ar šį kartą skaitydama metinį pranešimą šalies vadovė nusimetė neklystančios aureolę ar ne? Kaip prezidentės kalbą vertina Landsbergiai, Karbauskis ir kiti? Į Lietuvą atvyko Dalai Lama. Kas išdrįs paduoti ranką Tibeto dvasiniam lyderiui Vilniuje šį kartą? Radiniai Zapyškyje pritrenkė net pačius archeologus. Į muziejų ar į parodą kartu su savo augintiniu, tai jau įmanoma ir Kaune. Prieš paskutiniame metinėme pranešime prezidentė Dalia Grybauskaitė prabilo apie prieštaringus jausmus matant dabarties Lietuvą. Kritikos valdantiesiems buvo kiek mažiau nei ankstesniuose pranešimuose, užtat šį kartą prezidentė pirmą kartą ryžosi pripažinti, kad ir pati daranti klaidų. Skaitydama jau 9-ąjį pranešimą Seime, Dalia Grybauskaitė minėjo, jog šimtmečių sankirtoje tapo dar aiškiau. Valstybingumo kelyje atokvėpių nėra. Šiandien prieštaringas jausmas apima galvojant apie Lietuvą. Iš vienos pusės matome įstabų laisvės kūrinį, kurio pažanga žavisi visas pasaulis, kurio didžiuojamės ir mes patys. Mažiau, ne per 30-mečius pavertė Lietuvą savarankišką valstybę. Kitoje pusėje iš politinių užkulisių į valstybės pamatus vis prasiskverbėtis godumo ir nepasitikėjimo kirminas, verčianti žmonės geresnio ir teisingesnio gyvenimo ieškoti svetur. Sujudinus politinės korupcijos viršūnių vandenis, prieš mus atsivėrė neregėta Lietuva. Nors visi įtarėme ją esant. Kur ciniškas išskaičiavimas nustelbė viską ir kėsinasi į valstybę. Į demokratiją, kur knipžda godžių, klastingų ir demoralizuotų savanaudžių, nematančių valstybės idėjos, kur suprantama tik šantažo, melo ir grasinimų kalba. Šalies vadovė pastebėjo, kad daugiau demokratijos įnešti turėję rinkimų komitetai tampa vienkartinės demokratijos grimasa su neaiškiu finansavimu. Ši replika iškart sukėlė nepartinių visuomeninių judėjimų pasipiktinimą. Ekstremali situacija paskelbta jau seniai, tačiau varinė būklė išlieka, partinės sistemos krizė gilėja. Tiesioginis politikos susiliejimas su verslu ir ilgametė priklausomybė nuo finansinių rėmėjų daugelį padarė pažeidžiamus. Dalia Grybauskaitė nepamiršo bloguoju paminėti ir žemvaldžių, kurie valdo kone pusę Lietuvos, o jiems to vis atrodo per mažai. Nors neįvardijo konkrečiai, nebejojama, kad ši kritika skirta Ramūnui Karbauskiui ir jo agrokoncernui. Vieni kaime niekaip nesuduria galo su galu, kiti pamiršta deklaruoti 100-tūkstantinius sandorius. Pasak politologų, šalies vadovė šiame pranešime pirmą kartą buvo savikritiška, tyčia nekritikavo premjero, o svarbiausia akcentą skyrė partijų atsinaujinimui. Ir ilgametė priklausomybė nuo finansinių rėmėjų daugelį padarė pažeidžiamus. Oligarchinį demokratinės sistemos užvaldymą pristabdėme. Nors visi praktiškai skaudžiai nusideginome pirštus. Tame tarpe ir aš. Tai prieš paskutinę šalies vadovės metinę kalbą. 2019 gegužę vyks nauji prezidento rinkimai. Konstitucija šalies vadovai numato pareigą parlamente perskaityti metinį pranešimą apie padėtį Lietuvoje, vidaus ir užsienio politiką. Prezidentės pranešimą politikai vertina įvairiai. Vieniems kalba atrodė atsargi, kitiems nieko naujo nepasakanti, o jo ekscelencija Valdas Adamkus paprašytas pakomentuoti sakė, kad jis geriau patylėsės, nes tai jau istorija. Metinė prezidentės kalba visuomet sukelia nemenką aistrų bangą. Vieni būna nepatenkinti kritika ir sakosi jos nenusipelnę, kiti pritariamai linkčioja galvą. Šie metai neišimtis. Lietuva, purtant VSD pažymų skandalui, visuomenė tapo ypač jautri politikų žodžiams. Jo ekscelencija prezidentas Valdas Adamkus sakė, jog pažymų istorijos vertinimas turėtų būti paliktas ateičiai. Man ir nelabai tiktų vertinti. Aš galvoju, kad istorija įvertins šitą jos prezidentės metinį pranešimą. Taip, kad manau, kad jinai atliko savo pareigą taip, kaip sakant, tinkamai ir iš savo pusės neturiu nieko ką pradėti. Klausykit, apie tą skandalą tiek prirašyta, prikalbėta, kad jau nekalbėkim tą progą, palikim tai ateičiai. Vytautas bei Gabrielius Landsbergiai prezidentės kalbą vertina palankiai.
Ir, tiesą sakant, būtų labai keista, jei būtų kaip nors kitaip. Kiekvieną kartą prezidentė diagnozuoja, ne tiek galbūt akcentuodama laimėjimus, ką galėtų ir sau priskirti, nes jai prezidentaujant yra tam tikrų ir tikrai nemažų laimėjimų, bet jį pasinaudoja progą diagnozuoti skaudulius. Na, išgirdom tokį galbūt taikesnį šiek tiek toną, bendrą situacijos įvertinimą, kuris kelia turbūt daugelių žmonių didelį susirūpinimą, ir aš manau, kad prezidentė savo kalbėjimu šiek tiek mėgino, na, gal tas aistras nuraminti. Liberalas Eugenijus Gentvilas kalbą priėmė kiek asmeniškai. Jo nuomonė dėl prezidentės nuopelnų stabdant verslo įtaką politikai galima diskutuoti. Pagrįsta kritika, partinė sistema, kai 8 metus prezidentė kritikavo, partinė sistema pernai truputį stabtelėjo, šiemet bando reabilituoti ir kelia reikalavimus, tai visiškai sutinku. Ir kai sakoma, ką turi daryti politinės partijos, taip mums sudėtinga kalbėti dėl praeities. Tačiau dabar, kai mes matome NSGK komiteto išvadas, kur, pavyzdžiui, pasakyta deklaravimas visų susitikimų, noriu pasakyti, Seime būtent liberalai pavyzdingiausiai deklaruoja susitikimus. Premjeras ir Seimo pirmininkas buvo kiek nuosaikesni ir sakė, jog prezidentės kalba abstrakti ir šiek tiek pasikartojanti. Taip pat galima pritarti ir noras ir matyti visų yra, kad būtų mažiau rietenų, daugiau vieninimas dėl aukštesnių tikslų ir vieningų darbų. Užsienio politikos pačios svarbiausios aktualios tikrai nėra lengva situacija, matant, kas vyksta ir su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, ir Europos Sąjungos ateitis, gynybos akcentai sudėlioti. Na, aišku, ir tos kritikos, kurios yra ir buvo išsakyta, tai irgi natūralu, tai turi būti. Aš tik tai džiaugiuosi, kad mes atliepėme ir darbai, ir tai, kas buvo įvardinta vyriausybės ir šių metų struktūrinės reformos. Daug frazių buvo panaudota iš anksčiau jau kalbėtų medijose skambėjusių. Manau, kad buvo pakartota daug labai tokių, netgi sakyčiau, pavadinimų, kas buvo rašoma per visus ištisus metus ir tiesiog buvo priminta metų istorija. Mes dažniausiai matome tik tai tą šaudyklinę pusę, bet nematome tų visų gerų darbų, kuriuos padarome ir kurie įstatymai yra priimami, kurie reikalingi Lietuvai, bet apie juos paprasčiausiai atsiliepimų būna daug mažiau. Tuo metu Ramūnui Karbauskiui Dalios Grybauskaitės pranešimas netikėtai pasirodė labai pozityvus. Paklaustas, ką mano apie jam adresuotą kritiką apie nedeklaruotas žemes, Karbauskis sakėsi nemanas, kad kritika buvo skirta jam. Labai pozityvus buvo pasisakymas. Iš tikro, po praėjusio pasisakymo, kuris buvo tikrai vyriausybė ir Seimo daugumai kritiškas, šitas buvo daugiau globalinis ir šnekėjo apie tokius bendra žmogiškus dalykus, apie mūsų visuomenę, bendruomenę. Ir aš tiesiog sakyčiau, kad mes labai palankiai sutikom, vat, šnekant su kolegomis šitą pasisakymą. Nu, aš nesu tikras, kad aš minimas šitai vietai, bet jeigu šnekėte apie savo ir kitų atsakomybę, niekas jos nesikrato. Politologai paprašyti įvertinti prezidentės kalbą pastebėjo, kad pranešime vyravo metaforos, esą Lietuva apsausta tvirtovė. Tačiau metaforos pavojingas dalykas, nes kiekvienas jas supranta savaip. O kai prezidentės metinę kalbą vertina politikos apžvalgininkas Vladimiras Laučius ir ką jam primena šalies vadovės šiandieninis vaidmuo, žiūrėkite dienos komentare žinių pabaigoje. Tęsiame žinias. Į Lietuvą atvyko Tibeto dvasinis lyderis Dalai Lama. Vengdama sugadinti santykius su Kinija, oficiali mūsų šalies valdžia šį kartą su juo susitikti neketina. Per 4 dienas truksiantį vizitą Dalai Lama surengs spaudos konferenciją, skaitys paskaitas Vilniaus universitete ir Siemens arenoje. Dalai Lama taip pat lankysis sostinės Užupio rajone esančiame Tibeto skvere. Ten jis pasodins simbolinį medelį Lietuvos valstybingumo atkūrimo 100-mečio proga. Vėliau šalia Neries krantinės Tibeto dvasinis lyderis apžiūrės Jurgos Ivanauskaitės fotografijų parodą Tibetas – kita realybė. Pekinas Dalai Lama vadina separatistų siekiančių atskirti Tibetą nuo Kinijos ir nepripažįsta tremtyje dirbančios Tibeto vyriausybės. Kinijos ambasada Lietuva įspėjo, kad Dalai Lamos vizitas gali pakenkti Vilniaus ir Pekino santykiams, daugiausiai susijusiems su ekonominiais klausimais. Pastarąjį kartą Dalai Lama Lietuvoje viešėjo 2013-aisiais. Tada su juo susitiko Lietuvos prezidentė Dalia Grybauskaitė, o tai sukėlė didelį Kinijos pasipiktinimą. Šį kartą šalies vadovai su Dalai Lama susitikti neplanuoja. Su juo bendraus tik tibetiečius remiantis visuomenininkai, verslininkai ir kai kurie šiuo metu oficialių postų neužimantis Lietuvos politikai.
Zapyškyje vyksta intensyvų Švento Jono Krikštytojo bažnyčios rekonstrukcijos darbai, o bažnyčios apylinkės tyrinėjantis archeologai rado netgi daugiau nei tikėjosi. Zapyškio Švento Jono Krikštytojo bažnyčios teritorija yra itin įdomi tyrinėti, vienbalsiai tvirtina archeologai ir metalo ieškiklių naudotojų klubo nariai. O ir rasti pavyko daugiau nei buvo galima tikėtis. Buvusio bažnyčios priestato liekanų įvairių amžių monetų, keramikos dirbinių, kryželių ar kitų radinių. Visai mažiukas, švininis, čia greičiausiai buvo ražančiaus, kaip sakant, dalys, nes buvo rasta ir sveikų ražančių su visa pinta savadarbė grandinėlė. Dar šiandien va, užsegimas čia greičiausiai Biblijos buvo, nes anksčiau knygos užsegamos buvo, o čia nuo paviršiaus, va, sovietinės kapeikos. Viršutinėme sluoksnyje daugiausia randama 19 amžiaus pabaigos radinių, tačiau kasinėjant gilesniuose žemės sluoksniuose aptinkama 18 amžiaus ar net 15 šimtmečio pabaigos radinių. O vienas iš netikėčiausių istorinių radinių šie apyrankiai. Vienas strėlės antgalis buvo rastas, keletas apyrankių, įdomiausia iš mano tai apyrankė. Tai archeologai pasakė ten 3-4 amžius, romėniška, ant ranko žalvarinė. Tai čia buvo pats įdomiausias radinys. Kas labai nustebino, tarkim, žinoma, kad bažnyčios šventoriaus teritorija, tarkim, apribota būna jau tvora, tai toj vidiniai tvoros pusėje žinom, kad tikrai laidoja, už tvoros laidoja tuos, kurie laikomi netinkamais būti palaidotais toje teritorijoje, tai labai nustebino vienas radinys, tai iš karto už šventoriaus tvoros galvojom, kad radom tiesiog apardytą kapą, bet tas kapas turėjo įkapę, buvo apyrankė, rasta, kuri datuojama 3-4 amžiumi po Kristaus. Tai reiškia, dar apie bažnyčią toli gražu yra kalbėjimas, tai tiesiog tas nustebino, kad reiškia, kad kažkur šitoj vietoj greičiausiai buvo kapinynas. Pagal jos dydį manoma, kad apyrankė priklausė ne vyresniam kaip 12 metų vaikui. O štai čia sidabrinė moneta naudota laikais po Žalgirio mūšio nuo 1414. Pavyko aptikti senojo grindinio liekanų sienų ir netgi buvusio šventoriaus tvoros likučių. Žinom, kad jis buvo smurinė, tai mes aptikom jos tik tai liekanas, jos tvora praktiškai visiškai išardyta, likęs tik tai kalkių ir pavienių akmenų sluoksnis, pakankamai plonas, 15-20 cm. Tai mes pagal tą sluoksnį pradėjome eiti, kad įsitikinti, ar tikrai tai yra tvora, tai jau dabar jau pusę arba daugiau tvoros esam atsidengi. Tai buvo pusę folio pjūvio, galbūt ir visai folio, nes toj pusėje dar kol kas nežinom, kaip bus. Archeologams ir metalo detektorininkams Zapyškio bažnyčios teritorijoje darbo liko dar beveik 2 mėnesiams. Iki šiol visoje teritorijoje rasta apie 800 įvairaus amžiaus monetų, keli tūkstančiai keramikos dirbinių fragmentų ir kitų radinių. Visi jie bus perduoti Kauno muziejui. Į muziejų arba į parodą kartu su savo augintiniu. Tokią naujovę nusprendė išbandyti Kauno Mykolo Žilinsko dailės galerija. Šeštadienio mūzos pirmą kartą Mykolo Žilinsko dailės galerijos istorijoje kvietė apsilankyti kūrybinėje popietėje ne tik mamas, tėčius, močiutes, senelius, vaikučius, bet ir jūsų augintinius, geriausius draugus, šuniukus ar kačiukus. Gyvūnams pirkti bilietų nereikėjo, menais besidomintis keturkojai į parodą buvo įleidžiami nemokamai. Tiems, kurie į parodų rūmus atėjo be augintinio, draugiją palaikė Milo ir Luka šunelį iš viešosios įstaigos 5 koja, jau sėkmingai suradę naujus namus ir mylinčius šeimininkus. Mažieji galerijos lankytojai galėjo piešti savo augintinius, o jei tokių dar neturi, sukurti savo svajonių šuniuką, kad tėveliai žinoto, kokio ieškoti. Ir dar kartą visiems rūpima tema. Ar šiandieninė kalba Seime Dalia Grybauskaitė nusiėmė neklystančio šventosios karūną, ar tik pabandė dar labiau ją paryškinti? Politikos apžvalgininko Vladimiro Laučiaus nuomonė. Pranešimas yra neįdomus, lėkštas. Jame kalbama apie tai, ką mes visi puikiai žinome, kad vieni žmonės gyvena geriau, kiti blogiau. Gailimas į tų, kurie gyvena blogiau, bet tą mes darome visi. Na ir baigiamas pranešimas apskritai kalbomis apie tai, kad visi stipriai apsikabinkime, gyvenkime draugiškai, šokime ir dainuokime, kaip Teletabių seriale. Tai yra nuolatinės kalbos ir pasikartojimai apie vidaus priešus, apie kovą su vidaus priešais, apie vidaus priešų sunaikinimą. Visa tai buvo pasakyta šios dienos prezidentės metinėme pranešime. Mėginimai užvaldyti šalį nesiliauja,
Tai kažkas panašaus, žinote, į Stalino laikų kalbas komunistų partijos suvažiavime arba kitų diktatorių kalbas. Na ir iš tiesų šita retorika kovos su priešais, paieškos vidaus priešų, sunaikinimo vidaus priešų, kuriuose beje prezidentė labai pasidžiaugė, kad ieškant, dorojantis su tais vidaus priešais, labai prisideda šalies žvalgyba. Palaukit žvalgybą, kuo turi užsiimti, turbūt išorės priešų paieška ir kova. Prezidentas šitame metiniame pranešime džiaugiasi, kad mūsų žvalgyba ieško vidaus priešų. Tai ar mes grįžtame į SSRS, ar čia yra kitokių priežasčių, bet šitas metinis pranešimas pirmiausia, kaip jau minėjau, buvo tiesiog neįdomus ar banalus, tiesiog lėkštas, bet kas jame šiek tiek gazdina, tai kad prezidentė ko gero pati nebesuvokia, kad ji gyvena liberalioje demokratijoje ir kad ji yra valstybės vadovė šioje šalyje. Netrukus eteryje orų prognozė. Gamta labai laukia lietaus, tačiau sinoptikai jį prognozuoja tik vietomis. Kur sužinosite netrukus, o init naujienų tarnyba atsisveikina iki rytojaus. Sudie. Šiąnakt vietomis trumpai palis ir šils iki 9-14 laipsnių. Diena taip pat vietomis trumpas lietus. Temperatūra 20-25 laipsniai šilumos.